First of all, congratulations to Rytas for the win. We were and are unsatisfied with the defensive performance in both halves. We really only had a grip on the game in the first 5 to 6 minutes, I felt, and defensively, and could never really get over the hump. Had the feeling that we could get there all the way at the end when Tom Walkup, you know, turned it on offensively. But again, defensively, we had troubles throughout the game, and that's unsatisfying. But again, Rytas is a very good team. They're second in the league, so congratulations. And that's it. Sveikinama Rytas su pergale. Nebuvo patenkinti savo gynybą abiejose rungtynių pusėse. Galbūt tik pirmasias 5-6 minutės gynėmis gerai. Tačiau po to visą laiką gynyba buvo prasta. Pabaigoje buvo jausmas polime dėl Volkupo pasirodymo, kad galime laimėti, tačiau vėlgi gynyba nusprendė rungtynių baigti ir pralaimėjome antrajai lygos komandai. Coach, obviously Ivan Buva was a problem for your team. What was not working defensively against him? One has to give credit to him for making those shots early, especially. He can make those shots, but he's not known for, you know, making them at a very high percentage, and he really made shots extremely well. By doing that, he pulled everything out, and then, you know, on the block, I thought we had problems with him too. That's something that I anticipated. I did not anticipate the shot making from the outside, so credit to him. Klausimas buvo apie Ivaną Buvą, kas neveikė gynyboje prieš jį. Tai reikia visų pirma atiduoti pagarbą jam, ypač pradžioje jam sukrito metimai iš distancijos, jis juos gali pataikyti, tačiau na, ne visada, o po krepšiu taip tikėjomės problemų, bet labiau nesitikėjome, kad jis taip gerai atakos iš toli. Your team had a tough schedule, Euroleague season ended just a couple of days ago, could it be some of mental and physical fatigue coming into this game? I don't want to use that as an excuse. We've been working on this schedule the entire season, so you know, again, can't use that as an excuse. So I want to answer with no. And you know, the schedule stays the same. We play three games each week from now on, because we're like, you know, trying to gather, you know, got to play all these games that have been postponed. So it will not change, and we've got to get our head around this. Klausimas buvo, ar sunkus tvarkaraštis lėmė nuovargį tiek fizinį, tiek psichologinį. Tai treneris atsakė, kad visą sezoną panašus tvarkaraštis ir yra. Ir dabar žaisime po 3 rungtynes į savaitę, nes buvo nukeltų mačių, tai reikia tiesiog su tuo susitaikyti. Coach, Steve Vasturi today had two fouls against the three-point shooters, and as I can recall, he had things like that maybe 4 or 5 times in the season already. How can this be explained, that fouling a three-point shooter so often for a player who does not play that much? He's out there contesting the shot, and then you know, got the hand of the shooter, and that's a foul, you know. And obviously you don't want the foul, you only want the contest and not the touching the hand, and obviously that's not what we want. Klausimas buvo dėl Stevo Sturijos pražangų varžovą atakuojant iš 3 taškų zonos, tai Stevas tiesiog stengiasi sutrukdyti metimui, ir jeigu prietėte ranką, tai ir yra pražanga, žinoma, jis to nenori, bet taip atsitinka. Tu esi tik tai toks geras, kokios geros tavo paskutinės rungtynės, ir jeigu mes nesužaisim antradienio rungtynių su Prienais, šitos rungtynės labai greit pasimirš. Todėl mes turim dabar valandą laiko pašvesti, iki tol, kol grįšim į Vilnių.
ir kažkaip atrasti emocijų ir energijos ypač antradienio rungtynėms, į kurias žengsim realiai be pasiruošimų. Jūsų komandai Butkevičius visgi labai svarbus. Ar sunkus buvo pats sprendimas jam leisti likti Vilniuje su šeima ir kiek komanda nukenčia be jo, kiek keičiasi jinai be jo? Mūsų komandai kiekvienas žaidėjas yra žiauriai svarbus, kai mes žaidžiam nepilnos rotacijos ypač ir Arno šiandien vadinkim netektis kažkuria prasme tikrai buvo sunku susitaikyti, bet net nebejojom, kad mes jį paliksim Vilniuje tokioj situacijoje. Krepšinis yra krepšinis, šeima yra šeima ir bet kuriam žaidėjui, nesvarbu ar tai Arnas, ar kapitonas, ar jaunas žaidėjas, ar naujokas, nesvarbu, jie visą laiką tą pačią taisyklę turės. Ar prieš Doviui metant baudas taip ir pakalbėjote, kad jeigu pirmą pataiko, antrą turi pramesti? Taip susitarėm, nes jie dar turėjo timeoutą ir žinom, kad jį pasinaudos. Žinom, kad jie turi tokių žaidėjų, kurie gali per vieną sekundę įmest, tai norėjom pramest specialiai. Ar kažkaip reikėjo buvo papildomai motivuoti, paaiškinti jam šitų rungtynių svarbą, palyginti su kažkokiais kitais pavyzdžiais, ar jisai tiesiog ir pats visą tai puikiai žinojo? Balkanų šalies atstovas jam tokių dalykų nereikia aiškinti, kas yra tie vadinamieji El Clasico derbė ir taip toliau. Jisai prieš dvi dienas mes iš vis galvom be jo treniruosimės, nes šiokį tokį uždegimą turėjo alkūnės. Ir iš vis buvo pakibęs klaustukas, ar šiandien žais, bet kaip jisai pats pasakė, čia prieš tokias, tai yra svarbiausios rungtynės, bet aš jam bandžiau įrodyti, kad visos rungtynės yra svarbios, bet jisai sako, ne, čia už tokias rungtynės dvigubi taškai dalinami. Tai jisai šitas rungtynės su kažkokiais skausmais irgi ir sužaidė geriausia ne tik šio sezono, bet nežinau, turbūt ir savo karjeros mačą. Mes labai daug kalbam apie buvą, apie Gaudeloko paskutinį metimą, bet turbūt, kad dėmesio reikėtų skirti ir X faktorių jūsų komandai, tai Lukui Uleckui, kuris šiandieną irgi atnešė kur kas daugiau negu įprasta jam buvo šį sezoną. Kiek daug to nematomo į skaičius nepatenkančio darbo jis jūsų akimis padarė? Luko žaidybinis IQ yra labai aukštas. Dėl tų priežasčių, kad mes nežaidžiam pastovę rotaciją savo pozicijose, jis kartais pažaidžia ir antrų numerių, ir trečių savo pozicijų, ir ketvirtų netgi, kas buvo ir šiandien. Ir jam nekyla jokių problemų prie to prisitaikyti. Jis labai greit gliaudo tas situacijas, skaito tas situacijas ir jo žaidybinis supratimas mus kelia į kitą lygį. Bet vėl čia šnekam apie vieną, apie antrą, apie trečią. Visų žaidėjų, visų absoliučiai žaidėjų šiandien indėlis ir susitikimas. Telkimas aikštelė ir ta disciplina, plano laikymas, jis buvo aukščiausio lygio. Ir mes tik tai retorinį klausimą uždavėm Rubiniai, kaip mes atrodytume su visom kitom komandom, jeigu mes šitą fokusą laikytume pastoviai. Tai gal šitas rungtynės žaidėjams, vyrams atsakė į klausimą, koks yra mūsų potencialas.